Sveiki visi, noriu atsiprašyti, jog nuo realių darbų šis video atsilieka metais. Norėjau palaukti, kol uždengs stogą ir pažiūrėti, kaip OSB atlaikė žiemą ir pavasarį. Stogą dengia tik rugpjūčio mėnesį, tad dėl to video toks pavėluotas. Jeigu norite matyti naujausius procesus apie namą, sekite mano Instagram paskyrą Evelina E Interiors. Primenu, jog visą stogo konstrukciją darėme patys su giminaičių pagalba. Stogo nuolydžius į įlają formavome iš medienos. Buvo vargelio pasidaryti viską teisingais atstumais. Šitą darbą davėme uošviai, bet darbas puikiai pavyko. Pradžioje išsitempėme siūlus tarp kampų, kad būtų orientyras, išsidrožėme pagaliukus pagal nuolydį, kuriuos dėjome ant medinių tašų. Jie ir davė visą nuolydį, o ant tašų jau tiesiog pritvirtinome OSB plokštės. Manau, padarysiu atskirą video apie įlajas, tai dabar neišsiplėsiu, bet iš viso darėme 3 įlajas. O nuolydžiai jas po 1,1 laipsnių. 2 įlajos nueina į garažą, o kita pasislėps kolonoje. OSB uždėjimas ant stogo buvo paskutinis praėjusių metų darbas, neskaitant viso stogo apdengimo laikina plėvelė, kad OSB negautų vandens. OSB dėjome keliais etapais, vieną dalį uždengėme rugsėjo mėnesį ir iš karto uždėjome laikiną plėvelę. Kitą dalį uždengėme spalio mėnesį, viso stogo su OSB be plėvelės video neturiu, nes tai viena, tai kita dalis būdavo uždengta. Iš viso 260 m2 stogo plotui pirkome 154 OSB plokštės su išdrožomis. 2,50 m ant 6,75 mm 22 mm storio. Dar vėliau papildomai pirkome ir OSB parapetams. OSB prie medinių tašų tvirtinome su medsraigčiais. Ilgiausiai užtruko OSB pjaustymai ten, kur buvo formuojami stogo nuolydžiai į įlajas, bet šiaip pats darbas nėra sudėtingas. Įpusėjus Paulius ir man leido visus medsraigčius susukti, įgavau pasitikėjimą ir jam sutaupiau laiko. Matosi, kad čia dar buvo pati pradžia ir buvau kreiva ir neįgudusi gražėja. OSB pjovėme tiesiai ant stogo, tarp sijų išsitėsėm pagalius, kad ant difuzinės plėvelės nemestų šiukšlių. Jei kur patekdavo smulkių šiukšlelių, išpūsdavom, kad neužkonservuotumėm jų po OSB. Iš pradžių Paulius sujungimus tarp OSB sandarino su silikonu, bet gavome pastabą, jog tose vietose neprisiklijuose PDM danga, tad šio darbo nebedarėme. Stogas buvo uždengtas su laikina plėvele maždaug 9 mėnesius. Tai yra tikrai ilgai, nes uždengiame rudenį ir laukiame iki pat tos dienos, kai klijavo PDM dangą, tai yra šių metų rugpjūtį.
Na štai ir tiesos akimirka. Kai kur OSB gavo drėgmės praskilės, kur buvo sukti varžtai ar kur atsirado skilutės ant plėvelės. Visus tuos 9 mėnesius tikrinome stogą ir bandėme visaip sandarinti. Tai po to jau atrodė tikrai nekaip, bet kai kur vis tiek vanduo prabėgo. Yra pajodavimo, bet jie neturėtų turėti įtakos, nes OSB nėra stipriai išsipūtusi, kaip matysite. O, jei. O, yra vandens. Nu, tai čia... Labą dieną. Pribėgė iš šitos vietos, bet pasižiūrėk. Plokštė. Parodik. Nekiek nėra nukentėjus. Aha. Visiškai normali. Parodik dar čia. Viršus biškutį paėjo. O tai ką galim su to viršum padaryti? Ir nieko. Meistrai, kurie klyjavo PDM dangą, sakė, jog nieko baisus ir pajuodusių plokščių mums nereikėjo keisti. Kol kas tiek, ačiū, kad žiūrite ir morališkai palaikote.